mutaliskai skraido, tikrina teritoriją. Štai lingai, tarakonai, visą kitą. Čia neverta eit, nes čia porą kitų dėdžių tankuose sėdi. Man rodos, taip, jis turėtų, gal ir nemato, bet bent jau kokią nors šito tanko leteną turėtume, ne bet kurią atveju. Pirkla jau įsteigta, reiktų pagaminti karalienę, dėja jinai kol kas nesigamina. Nebent ateina kokia karalienė, ne, nieko neateina. Gerai. O štai matoma antrąjį lygį patobulinimą skraidantiesiam mūsų bjaurybėm mutaliskam. Taip, matom pirmąjį torą. Jis prieš mutaliskas yra santykinai geras, bet jeigu mutaliskai panaudos vadinamai paims į vadinamąją taip dėžutę, kai mutaliskai atskrenda virš toro galvos į visas pusės išsisklaido, toras pradeda mėtytis į šonus, nieko jis ten nepadaro, o mutaliskai jis kuo laisviausiai ištaško. Aišku, jeigu torų bus 3-4, tai jau bus sudėtingiau padaryti. Lennoxas toliau ima lėtinius vieną po kitą, dabar ruošiasi imti auksą. O, dieve, kiek čia visko. Štai matom 2 krapštukus ir jau pilnai jisai yra įdirbtas šitas plėtinys. Trūksta tik karalaitis, kuri yra dabar gaminama. Ir štai matom pagrindinę perikla jau vystosi į pačią aukščiausio lygio perikla Hive. Aš dabar nežinau šito vertimo, bet tikrai susižinosim. Čia yra velniškai daug mutaliskų, turėčiau pasakyti. Dabar yra 12, 18, 20 siaubas. Reikia su jais kažką pradėti daryti. Čia matosi, nėra raketinių žemė oras bokštelių. Čia galėtų labai puikiai pataškyti mutaliskai šitos darbininkus. Diską apskritai čia galėtų ištaškyti, tiesą pasakius, nes koks šitą armiją, šitą matom, provokuoja, gąsdina, kažką nori padaryti, matyt nori priviliuoti prie šitų tankų. Tada liūdnai baigtųsi, ne šitiems matyt liūdnai niekad nesibaigs. Na jo, kiek čia benlingų, 12 ir dar 12, 24, arba aš skaičiuoti nemoku. Glacier ir lelelele, matosi patobulinimai tarakonams, štai ir zerglingam patobulinimai, Greater Spire, ai čia tai Greater Spire bus, niekad nemačiau kaip jinai darosi, bus, atrodo kaip koks didelis, storas išpanktas tarakonas, bet kuriuo atveju Greater Spire dėka bus galima daryti Broodlordus, kas yra super daiktas, jeigu padarysi dideliais kiekis, sugebėsi jas išsaugoti. Čia yra pagrindinis, čia yra elitinis žudimo ginklas zargių arsenale. Jau paskutinis veikiausiai bus sunaikintas. Nukrito skanas, ieškomas grybienos, ar užkastų benlingų, ar tako nors, kaip bjaurybėmis visi zargiai gali beveik užsikast. Net jau ultraliskas, nes yra, sakyčiau, santykinai įspūdingas, dramblys užsikasa po žemę, įsivaizduoju? Aš neįsivaizduoju. Tai ką, laukiam tų Broodlordų, nes kitai bus nekas. Matom 7 jau Chiropterius besigimdančius. Kajamas toliau vysto savo pėstininkų patobulinimus. Darosi dar 3 žvaigždžių laivų gamyklos. Įdomu, ką ponulis Kajamas sumastė. Nematau, kur tos gamyklos. Štai matom didžiulį mūšį. Benlingai puola. Benlingai užpuolė visą armiją. Tuoj mes nes šiek tiek praleidom. Taip. Pražioplinau aš truputėlį. Taip, ką mes čia matom? Tiranas įsidrasnio, išlipo ant kerpių, ant grybienos visos, zargas viską puikiai mato Lennoxas. Tuoj prasidės santykių aiškinimas, užplūdo zerglingai, užplūdo tarakonai, tankai pradėjo viskas iš kairės į dešinę, benlingai irgi viską taško. Nežinau, ar buvo panaudotas šitas metodas šiuo atveju ties torais, nes jų buvo gan daug ir tiesiog atskrido ir visi žuvo mutaliskai. Bijau, kad Lennoxas toj gali... Štai, jo dar vienintelė yra viltis. 4
Broodlordai, kurie labai yra efektyvūs. O ne, čia nespėtų ateiti, nes čia būtų tada pats blogiausias dalykas. Blogiausia, jeigu nužudytų šitas 4 Broodlordus, Kajamas, Lennoxas jau sakytų GG. Ką mes matom? Mes matom iš abiejų, iš Lennoxo pusės ir dujų, ir mineralų yra perteklius, jam reikia staigiai kažką pradėti su jais daryti. 2000, štai ką mes matom, lingų krūvas. Lingai tai bus ištaškyti. O ne, iš kitos pusės atėjo lingai. Labai irgi geras. O, čia dar tiek Broodlordų. Net 3 iš vienos pusės, 4 iš kitos pusės. Ir čia bus viskas sunaikinta. Štai ko aš nepastebėjau, kad Lennoxas net ne šitos tik 4 darė, jis darė dar 3, iš viso jų dabar 7. Jis dabar galės iš didelio nuotolio terrorizuoti teraną. Kas bus labai gerai, nes svaidumi jų... Įsitraukit, Lennoxai, atsitraukit. Lennoxai, ką tu darai? Ir nėra kas numuštų šitos vikingus, nėra jokio išorinio. Eina. 4, 5, Nu gerai, nusinaikinti šitą aukso tasyklą. Kas iš to? Prarado labai brangius vienetus. Mutaliskus dabar daro. Kaip negerai padarė Lennoxas. Reikėjo dar porą Interruptorių, kad pataškytų šitas 6. Nes išteklių tikrai per akis. Na nebent dujų dar biškis stygius. Truputėlis. Matom, čia tik dirbta viena dujų įmonėlė, kita neįdirbta. Čia dirba visos. Čia irgi dirba visas. Čia jau turėtų būti jau į pabaigą išsekusios 300-700. Ką mes čia matom? Matom 18 lingų mutaliskų. Čia viskas. Vikingai aišku žuvo. Štai matom atsistačiusią armiją teranos kažkiek tais bent jau. Tankai tai bus labai stiprus užnagaris. Pėsninkų nėra labai daug, bet visgi vikingai yra. O Broodlordų jau dėja nebėra. Ir nereikėjo staigiai, reikėjo geriau pasidaryti kažką prieš, kad ir tų pačių mutaliskų jau būtų jau vikingus išvaikę tikrai. Matom gausybę pendingų ir aišku, sudėtingai krenta, tačiau tankų čia yra gausingai daug, ir reiktų kažką tai... Štai lygiai bėga, galbūt spės. Nusileido vikingai ant žemės, kad padėtų tankams. Ir lingai turėtų čia viską išvalyti gan santykinai lengvai. Tuoj pasižiūrėsim, ar spės. Kas čia vyksta? Mutaliska terrorizuoja tvirtovę ir sunaikina tvirtovę sėkmingai. Šaunuolis Lennoxas atsigrėbė. Tai tiesa dabar jau galvoju, kad Lennoxas laimės visgi. Nes teranam atsistatyti bus daug sunkiau. Zargai. Lennoxas prarado visą savo armiją ir gali staigiai visą atstatyti, jeigu tik padarės kiekis purškė lervas, purškė savo periklas ir gavo daug lervų. Ir žaibiškai tada zargai atstato savo kariuomenę. O štai, ką mes matom iš Kajamo pusės, tai likučiai Helionai yra neblogai aplamdyti. Tam mes čia matom. Matom medivakus, jie kaip dėjau lyg ir pasiiminėjo, gal norėjo padaryti dropą, bet čia labai jau mažai, labai jau silpna kariuomenė. Jeigu atskris šitie daiktai, lingai su benlingais ir dar mutaliskai kažkur blūdė. Tuoj mes pažiūrėsim units, kiek mutaliskų 15, kažkur jie skraido, matyt čia. Ne čia. Rask dabar tos mutaliskus, va. Štai, matom dar Broodlordus, jas reiktų tausoti, jas reiktų ištolinti, viską lėtai daryti, neskubėti. Maždaug su šitais vienetais kariniais reikia kaip teraną. Kuo mažiau atskridai, sunaikinai, toliau sunaikinai, toliau skridai. O štai, ką mes matom? 7 Broodlordus, vėl 7 Broodlordai. Ir šiuo metu nėra Toro. Ja, štai matom vienas, bet tai buvo pirmai 4 torai. Tiesa, reiktų saugtis labai vikingų. Dabar yra, aišku, kiek čia mutaliskų. Patogus kiekis mutaliskų, jie turėtų išvalyti šitus visus vikingus. Kad būtų tam išvalyti torą. Toras bus išvalytas, sunaikintas šitų Broodlordų. Matom, kaip sprogo gražiai. Fantastika. Nepyk, Kajamai. Aš čia kaifuoju, kaip matau, kai Lennoxo Broodlordai taško tavo armiją. Taip, ką mes čia matysim? Matysim, kad
Brudlardas spaidomi gyvūnėliai neleidžia nei pėstininkam, nei tankam judėti priekį. Bet dar čia šitoj armijai trūksta lingų, kurie 20 metais dabar yra kombinuojami. Štai dar mutaliskus skrenda. Mutaliskai jau dabar santykinai nėra tokie geri ir Kajemas pamato, kad šita jėga, kuris skraido virš jo galvos, jau yra nenugalima. Kaip ir sakiau, pirmos atakos metu buvo viskas beveik gerai, tik kad per drąsiai puolė Lennoxas su savo Broodlordais ir reikėjo turėti kažką prieš orą. Nes jis kur kas didesnę armiją sugebėjo ištaškyti su tais pačiais 7 Broodlordais, o dabar buvo 7 Broodlordai, mažesnė armija, buvo mutaliskai ir tiesiog jokių šansų neliko Kajemą ir jis staigiai nugalėjo panulį Kajemą. Ir šitą džiugia gaida keliausime į 5. žaidimą.